Ir sveiki visi, su jumis šiandien aš Nujuksas ir šiandien aš žaisiu Farming Simulator, o tiksliau nežaisiu, o išgyvensiu. Aš turiu štai tokį plotą. Balanse turiu 0 tų pinigėlių. Tai turiu dabar surinkti šitą pievą. Jeigu ne, tai jau viskas, jau nebespėjau. Nes, žinot, ta dirva, jinai gali greitai sugesti. Tai jūs galvojate, kaip aš dabar išgyvensiu nuo 0 eurų, turėdamas tik vieną mašiną. Va tik vieną šitą mašiną, o nieko. Aš dabar paprastai turiu pjūklą. Eisiu pas močiutės. Močiutė čia kažkur netoli gyvena, tokia močiutė. Pažįstu ją. Va čia va. Labą dieną, ja. Labą dieną. Taip, reikalingas darbelis. Jo, gerai. Eit malką, net jum prikirsti. Tai gerai, aš tada jum tenais užgalu, o iš kur man traktorių gauti? Gerai, kaimynas duos, gerai tada. Tai gerai, kaip galite suprasti, aš manau, supratote, kad paruoš man kaimynas sakė, močiutė sakė, kaimynas duos traktorių, tai varom paprašyti kaimyną. Labą dieną, galėčiau traktorių pasiimti, sakė močiutė, galiu pasiskolinti. Tai va, galėčiau. Tai gerai, tada ačiū. Tai gerai tada. Turiu pjūklą. Jau burba. Opa. Jau iškart sakė, buvo prašildyts. Buvo toksai va T16. Toks traktorius, aišku, ne pats geriausias, bet ir ne pats blogiausias. Tai dabar važiuojam prisikirsti porą malkyčių čia kažkur. Tai jaučiu, varom per dirvas. Močiutė sakė, galiu tenais kažkur va šitas va malkas porą nupjauti. Sakė, galiu tenais, vis tiek močiutė, ne savo aš pasiliksiu. Tai va. Tai gerai tada. Daržą pjaunam. Tai dabar reikia nupjauti šakas. Jom šakas reikia nupjauti būtinai. Močiutė šakų bus dar reikalingos, sakė. Sakė šakos. Aš nežinau dėl šakų močiutė. Tai va. Sakė, sumokės 500. Tai aš jau į minusą išėjau. Geras. Ką galiu pasakyti, jau -2. Nenumanau, iš kur gavau -2, bet turbūt, jeigu gavau, tai gavau. Pjaunam kokį meduką. Jaučiu, kad nelabai galėjau šitas malkas pjauti. Nes ne mano. Bet močiutė man davė leidimą, tai aš nežinau, kodėl, gal kaimynai pyks. Jaučiu, kad kaimynai pyks, bet močiutė man sakė, kad galiu. Tuo labiau traktorių dar kaimynas davė, tai įdomi gavosi, bet okei. Vis tiek išeisiu į pliusą, jeigu nuvešiu močiutį tas malkas, gausiu 500. Tai vat. Va, štai. Tai dabar beliko sukrauti į priekabą.
Tai tada kraunam dabar po biškį. Tai va, po biškį kraunam. Sakė, mačiut bus labai laiminga, kad privešamės į malkų. Kaip tik žiema gali būti, nu šiaip žiema ne už kalnų. Tai va, o jinai kaip tik malkų nebeturi. Tai va, tai ir paprašė prikirsti jai tų malkų. Nu, man nesunku, tuo labiau už pinigus. Tai va. Kaip sakant, jo. Mano ta močiutė, jinai yra pažįstama su kaimynu, tai kaimyn sakė, jeigu nebus reikalingas tas traktorius, galės kartais pasiimti, tai valio. Tai turim pirmą transporto priemonę, turim pirmą traktorių. Aišku, su to traktoriu nedaug ką jis padaryti. Bet kažką gal padarysim, nežinau. Nu, tai nebėra daugiau malkų, tai sukamės. Ir važiuojam po biškį, nes kad neįsibarstytų malkos, pats suprantat, kad malkos gali įsibarstyti, jos nėra plunksnelės. Ar kaip jie pasakyti? Žinot, labai gerai izoliacija tam traktoriui. Turbūt jūs suprantat, kad aš dabar esu padaręs taip, kad jums būtų be garso. Tai vat. Tai nesupyksi, tikiuosi stipriai. Tai vat. Tai kur čia dabar mano močiutė gyvena? Man rodos, kad ne čia. Čia fūrininkas kažkoks gyvena. Sakė, kad geras kaimynas močiutė, bet. Močiutė, aš tau tenais iškratysiu. Tai tikiuosi, kad močiutė sumokės kažkiek, kaip ir susitarėm. Tai va. Va. Ir ką padėsiu aš tam traktoriui, matau, kad tie malkom iškirsti. Matau, nelabai krenta. Sakė, kad tų malkų jai užteks ilgokai, aišku. Aišku, ne tiek ilgai, bet, sakė, porai mėnesiukų gal užteks. Vis tiek jinai viena nešildo labai daug tą pečių, tai to labiau dabar netaip jau ir reikalinga. Dabar tą pečių šildyti. Tai va. Varom kaimynę atgal, padėsim, pastatysim kaimynų. Jo, tai va. Va, štai va ir baigiau. Tai 16, geras traktorius, gaila, kad ne mama. Bet šiaip, manau, jisai greitai, manau, jeigu jisai parduos, tai jaučiu pirksiu arba pirksiu kažko geresnį, sveiką močiutę. Jop. 500. Ačiū močiutė labai už 500, tuos man labai padės, tai ačiū. Tai vat, štai, nepykit, kad aš čia dabar biškį su modu čia man prisidėjau pinigėlį, bet aš nežinau, neina kitaip, tai atleiskit. Taip, tai skaitom, kad čia bus taip, kad močiutė man sumoka pinigus arba dar kažkoksai dalykas, darbas. Tai va. Ai, tada. Šokam į uazą ir varom, jaučiu, kad nusiperkam mes porą vištekių. 10 kokių vištekių, 70 apsėjais. Nu, žinot, bet jau kiaušinius tai neš. Tai dabar sėdame į mūsų uaziką ir važiuojam ir man reikėtų šiaip nusipirkti
tų sieklų. Nu, tai to jau susirasime čia. To susirandame čia greitai tų vištų grūdų, kad būtų ką duoti. Tai va. Buvo grūdai. Nusiperkam kokius 6 maišiukus. Tai jaučiu, va, viskas. Parduotuvėje aš čia paskambinau, pervedžiau pinigus. Tai va, pervedžiau pinigus ir sakė, parduotuvėje lauks, kad atiduoti tas sieklas. Tai va. Koksai kokia gera mašiniukas. Uazas čia. Žinot, irgi gera ta viduj, kad eik, savo numušau žmogų. Nu gerai, gal nieks nematė. Opa. Va štai čia. Va čia va kažkur. Tai kaip sakant, sumetam greitai čia, sumetam greitai. Uazas telpa daug vietos į tą uazą, sutilpti turėtų. Tuo labiau čia busikas, tai tuo labiau. Tai va, dabar beliko tik tai močiutei padėti ir vištom užsiimti. Bet močiutė jaučiu dabar darbo nebelabai turės, tai biški gaila, bet nieko tokio. Kaip sakant, man pinigai visada yra reikalingi, bet dabar nelabai turiu kaip uždirbti. Tuo labiau, kad nežinau, iš kur man gauti kombainą, kad tenais apdirbtų lauką. Nes tipo pas mūsų kaime nelabai yra tų kombainų, reikės iš interneto pirkti. Tai va, tai nebent taip, iš interneto arba. Tai va, gausim iš interneto pirkti. Tai va. Nu, nebent taip, iš interneto, nebent, nes kito būdo neturiu. Nieko, praleidai. Ačiū, tavo mažyvinė mašina. Gerai, čia pasiparkuojam, užteks. Tai, man reikia judinų nuvežti. Tai, važiuok greičiau. Aš nesuprantu, negali pravažiuoti. Tai, pavargė. Varysam jaučiu pasiskolinti kombainą, ne, kaip sakiau, netur čia, beveik nieks netur kombaino. Tik tai toks vienas žmogus, bet šiaip irgi yra tokia viena problemėlė, jo kombainas dabar tvarkosi. Tai va, tai jaučiu reikėtų savo kombainą susirasti ir rūpintis. Iš interneto kokį nusipirkti ir viskas. Tur blogų naujienų. Tik 4 parsivežiau. Maišiuks, o kur kiti? Kur kiti 2? 4 tik parsivežiau. O aš nusipirkau 6. Ir mes neįdėjom, ar kaip čia buvo? Matyčiau. Biški irgi. Kaip čia jį dabar galėtų man taip išimti?
Opa. Ne. Ho. Nuplauti. Nu, bet kaip? Aš sugalvau, žiūrėkit, paimam taip. Tebūnė, taip ir tebūnė. Paimam ir va taip pat privažiuojam. Kuo arčiau taip va privažiuojam. Kuo arčiau. Užkat kitą pusę. Ai, aš čia taip visas vištas suvežinėsiu. Tai biški blogai, bet ką padarysi? Biški tos darytas trukdo. Biškiukai čia trukdo. O, bėga, viskas, sakau, kad sugalvau gerą idėją. Viskas, atvažiavom. Jaučiu, kad ilgą videką nedarysiu. Nes labai karštus neįsivaizduot, man jau ką prakaitą išmuš. Aš paprastai čia sėdžiu, videką darau ir man jau prakaitą išmuš. Kad aš negaliu. Nu tai gerai, tada atsidarom čia vartukus. Pažiūrim į mūsų tokį va šieną. Bet žinot, negalima taip paprastai pasiduoti. Varom atlikti kitų žmonių prašymus. Tai varom pažiūrėti, ką žmonės prašo dabar. Ai, čia kažkam reikia nukulti, kažkas turi gerą teikti. Nu, normaliok. Šitą galima. Bet jaučiu šiais amėminus. Nu, šiaip trečias ar koks čia laukas, nežinau. Jeigu didelis, tai ne. Čia reikia tik tai, galim šiaip pasiimti artį, bet traktorius neturim. Tuo labiau čia žmonės nelabai patiko technika, nes aš čia neseniai persikrauščiau, man dar nelabai pažįsta. Tai kontraktai irgi blogai idėja. O kas? Jeigu varom pasiprašyti fūrinio, kokio darbo, pro kur pasičiavyti. Sveiks, turi darboką gal kokį? Aš turiu gal kokį darboką. Žinai, aš neturiu pinigų, reikia pinigų. Neturiu, ne? Jo, nu tai gerai tada. Sakė, irgi neturiu pinigų dabar. Tai jaučiu, kad dabar niekam nereikia darbelio. Pats pačiutė, gal dar neturi kokio darbelio man. Kam? Nes, žinai, norėčiau kažką padirbti. Neturiu kam. Neturiu, žinai, pinigų neturiu. Neturiu kokį darbelį. Ai, ne. Sakai, ne. Sakai, kitą dieną neturėsim. Nu, tai supratau tada, davai. Reikia varyti traktorius paklausti. Mūsų traktorius, šiaip ne, jisai irgi paprastas žmogus. Lasėks. Klausyk, turi darbelį, nes, žinai, pinigų dabar neturi, pinigų trūkums. Tai galvoju, gal turėtume pinigų, ne pinigų, bet darbelio, dėl uždarbio. Ai, ne. Nu, tai gerai tada. Ai, kaip sakai, darbas būna dažniausiai pas fūristo, ne? Dabar ėjau paklausti, sakė, neturi darbo, močiut irgi neturi. Sakė, kad rytoj gal močiut turės, nes, sakė, rolius kažkur turi kažkokiam lauke. Tik reikia pažiūrėti. Tai galės pasiskolinti rytoj jūsų traktorių, nes man reikės rulius varyti, vežioti. Jo. Tai gerai tada, ačiū jums labai. Tai gerai tada, viso gero. Gaila, nieks darbelio neturi. O čia tai tikrai gaila. Labai gaila, kur nevažiuoju.
Nu, kaip įdomiai. Tai gerai tada. Jaučiu šiandieną ir pabaigsim šitą videoką epizodą. Daugiau, žinot, darbuko nebeturim. Rytoj tik tai močiutė duos, tai einu miegoti tada. Tai tada jaučiu. Galime mes užbaigti šitą video. Tai va. Tai jaučiu galėsim kitą dieną, rytoj. Kaip tik dar šiandien turam, bet aišku, kitame epizode, tai varysim dar su kiaušiniais, reikės kažką sugalvoti ir dėl močiutės. Tai tada jaučiu, ačiū, kad žiūrėt, su jumis buvo Nujuksas, tai viso gero, sėkmės jums.